Vokietijos bendruomenė Lietuvoje nėra gausi, tačiau veiklos jos nariams užtenka. Ateinančiais metais bendruomenė minės įkūrimo 30-metį, o kiekvienas jos narys turi savo istoriją. Apie bendruomenės veiklą ir gyvenimą kalbame su buvusiu jos pirmininku Gertu Bergneriu ir dabartiniu vadovu Ervinu Peteraičiu. Tai pradėkime nuo istorijos. Kada buvo įkurta Vokiečių bendrija? Tai gal Ervinas geriau. Nu, Vokiečių bendrija, kai buvo tas grandiozinis suvažiavimas sąjūdžio sporto rūmuose, ir ten viena moteris kreipėsi, kad vokiečiai, kurkimės, susirinkim, kurkim bendriją. Ir tada aš buvau vienas iš pirmųjų, kur jai paskambinau, ir tada kiti paskambino, Ir mes susitikom ir nutarėm, kad reikia kurti bendriją. Ir buvo profesorius Liaukonis, aš, paskui toks Vagneris. Ir dar buvo žmonių, ne visų atsiminu, nes tai buvo 88 metai. Ir 89 metų, balandžio pirmą, mus užregistravo kaip bendruomenė. Ir dabar buvo mūsų logo ženkliai, yra tas skaičius. Ir nuo to laiko mes dar kvėpuojam. O kiek pradžioje žmonių susirinko, kai jūs registravote bendriją, turbūt nebuvo gausiai? Apie 15, paskui gan greit tapo apie 30, paskui vienu momentu netgi buvo virš 70. Bet paskui vėl, vat, kaip Gertas Bergneris buvo pirmininku, pradėjo daug vokiečių išvažinėti į Vokietiją. Apie 25-30 šeimų išvažiavo. Šeimų. Nu tai kiekvienoje šeimoje vienas, du vaikai, tėvai. Ir dėl to mūsų dabar yra labai nedaug. Aš skaitau Lietuvos vokiečių. Va, Gertas yra, kaip sakoma, nuo Klaipėdos krašto. O aš esu tas, nu, skaitykim, grynasis Lietuvos vokiečių. Nes mano tėvai, seneliai gimė Tauragės rajone arba Jurbarko rajone. Ir kaimuose, kaip taisyklė. Nu ir vienu žodžiu, dabar mūsų yra mažai. O mažai, tai kiek vidutiniškai, kiek jūs dabar skaičiuojate? Nu, jeigu taip, kiek gertai? Nu, gal 10 surinksim. Jo, bet mes dabar į mūsų bendriją yra čia Lietuvoje, Vilniuje, nemažai vokiečių, kurie atvažiavė iš Vokietijos, čia susirado panas, susitokė, pasidarė žmonos jų, ir jie, vat, vakar buvau kaip tik Štamtišė, ir ten susirenka vokiškai kalbantis ir vokiečiai, kurie yra atvykę iš Vokietijos, ir jie jau parašė pareiškimus, jie jau apie 10 jau yra mūsų bendruomenės nariai. Taip kad, vienu žodžiu, aš tikiuosi, kad ateity vokiečių dar padaugės. '89, kai aš buvau prie irgi vadovų, prie pirmininkų pavaduotojas buvau iš pradžių, paskiau 96 tapau pirmininku. Tai tas visas rautas labai daug į Lietuvą traukė iš Volgos vokiečių, čia į mūsų bendriją. Jie čia, kaip sakyt, apšildavo kojas, išmokdavo vokiečių kalbos. Vokietijos tarptautinis universitetas čia mums siūsdavo mokytojus vokiečių kalbos ir mes čia bendrijoje apmokydavom juos vokiečių kalbos, ir tada jie migruodavo į Vokietiją. Tai čia mūsų buvo tokie kaip tarpinė stotelė, nes jie kitaip nemokėjo, tik rusiškai, ir lietuviškai iš vis nemokėjo, tai jie čia ir nepritapo prie mūsų bendrijos, jie čia užsiminėjo bišti mūsų vokiečių bendrijos rekonstrukciją. Mes švenčiam vokiškas Velykas šventės ir visa kita. A jie sako, kodėl mes čia Putino nešvenčiam, kodėl mes čia nešvenčiam Lermontovo gimtadienis. Jie ten, tai paskiau pirmininkas buvo
Valdemaras Bild, tai sako, jūs turbūt ne į tą bendriją, sako, papuolit, sako, jūs turite eiti ten, kur švenčia Putinas. O kaip jūsų bendrijos veikla vystėsi? Iš tiesų jau galima sakyti, tuo išvesite 30-metį, na, ką galėtumėte išskirti iš savo veiklos per tuos 30 metų? Nu, pirmiausiai, tai vat, kaip tik mūsų ta bendrija sutapo ta mūsų Lietuvos nepriklausomybės siekius. Ir mes už paskos tempėmės, kiek galima jautėmės tą politinę tokią spaudimą. Iki 89 metų, tai mes nelabai galėjom kur ir pasigirti, kad mes esam Lietuvos vokiečiai. Bet mano pavardė ir daugelis Lietuvos vokiečių pavardės išdavė, kad jau čia nelietuviškos tos pavardės. Tai aš per gyvenime, kiek man teko dirbti tarybiniais laikais organizacijose, tai jau visi pastebėjo, iš kur tu kilis, iš kur tu, kodėl tavo toks vardas pavardė. Tai aš sakau, toks ir toks, mes mielai tave priimsim į darbą, žinom, kokie yra vokiečių tauta ir kaip jie dirba, turim praktikus, sako jie. Tai aš buvau visur mielai priėmimas, bet tą šmėklą, kaip aš nekau, tai aš visą laiką jaučiau už nugaros, jaučiau ypač tam, kada pradėjo klestėti socializmas, 75 metų, ten 80, tas buvo toks klestintis jau vystimasis, tai mane labai provokavo daug kur stoti į partiją, stoti iš pradžių į komjaunimą, į partiją ir vienu žodžiu. Bet aš lyg jausdamas, tai niekaip kažkaip tai sugebėjau nusišnekėti draugiškai, gražiai, kad aš, ne taip, kad aš jos nemyliu, neapkinčiu, bet šito aš nerodžiau, nesakiau, bet vienu žodžiu įsisukdavau iš tų nemalonių tokių situacijų. Tai aš tai daug kartų buvau susitikęs tiesiogiai su šitais veikėjais ir šita, tai mes ypač tas matysi to laiko, kada jie klestėjo. Ir tokios man teko daug bendrauti su vidaus reikalų ministerijai, kadangi ten turėjau artimų draugų, pažįstamų, kurie kaip tik ir daug informacijos aš gaudavau, kaip tik ir iš tenais, iš jų, tai aš jau beveik tos vadovus visus ir pažinojau. Buvo labai įdomu taikstytis gyventi tarp tokių šulų, tarp tokio režimo, tarp ir ir ypač prisiminant, kaip mano mama pasakojo, kada norėjo sprukti iš Lietuvos 45 metais, kada jau čia vokiečiams reikėjo iš Lietuvos bėgti, ėjo frontas per Šilutės rajoną, tai mes ten buvom vietiniai Šilutės rajone, Pagėgių rajonas tada buvo. Ir Stoniškiuose, tai mes buvome vietiniai gyventojai ir mano prosenelė į Lietuvą atvyko labai senai. Ir tai mama gimusi 1910 metais jau Šilutės rajone Natkiškiuose, prie Žygaičių, ten buvo Vokietijos teritorija, o paskiau apsivedė su mano tėvu. Tėvo tėvai taip pat buvo specialistai atvykę į Lietuvą, jis buvo kalvis ir seneliai iš jo pusės buvo kalviai. Tai mama pasakojo, kaip visą tas pabėgimas mūsų vyko ir šita. Tėvas buvo kalvis, labai gerai įsistatys, kalvė turėjo ir gražų didelį erdvų namą turėjo pasistatys, visi ūkiniai pastatai ir visa kita.
Ir tuo tarpu Vokietijos valdžia, administracija su arkliais jodinėjo po kaimus ir perspėjo, po savaitės, po 10 dienų bus čia rusai, kas norit bėgti, bėkit, sprukit, Kaliningrade stovi laivai ir vienu žodžiu, ir visus pabėgėlius surinks ir nuplukdys į Vokietiją. Nu ir tėvas tada, mama, mes buvom 7 vaikai mažiukai, o tėvas sukišo visus į vežimą vaikus, pridėjo maisto, atsargų, drabužėlių, šiltų drabužių. Tai buvo ruduo, jau ruduo pradėjo snigti, truputį tai jau buvo šiltų drabužių, pridėta visą kitą. Ir mes ir bėgom. Mama, aš tai buvau mažas, dar aš 44-ais gimęs, balandžio mėnesį, tai 45-ais, tai mano buvo tik tais biškį virš metukų. Tai man dar reikėjo didelės priežiūros. Ir mūsų visi vaikai 7 buvo, kas pametinukai, vis metai, 2 mėnesiai, 1,5 metų intervalai tokie. Mes visi maži. Ir išlydėjo tėvas, sako, aš susitvarkysiu, paslėpsiu daug įrankių, daug užkalsiu duris, išleisiu gyvulius į laisvę ir visą kitą, aš jūs pasivysiu su arkliais, turėjau porą gerų tokių dar savo naudai, trakenų tokių gražiai maitinti buvo. Tai šitą, ir sako, aš jūs pasivysiu, dėja. Neišėjau taip. Tada mama su vyresnė sesutė, buvo sesutė 34 gimusi, tai jau jai buvo apie 10, 11 ar 12 metų. Tai jau traukim tada link Vokietijos ir prie Holšteino Vokietijos, ten buvo netoli, tai ir buvo ir lenkai, ir vokiečiai, ir pabėgėlių, labai dideli srautai. Reikėjo nakvoti, ten nakvojo ir ne vieną naktį nakvojo daug. Ryt atsikėlė, kad viskas išvarintas, vežimas tuščias, maistai pavogti, arkliai pavogti, vežimas, vienu žodžiu, tada aš, o tokių buvo labai daug. Liko mama be vežimų, be arklių. Tada iš to vežimo likučių, iš tų krypių vadinamų, padarė tokias surakutės, tai sudėjau dar kas ten liko, kokie darbužiukai, mani mažiukai ir dar broliuką vyresnį 1,5 metų, ko susudino ant tų krypių. Ir tie didesniai turėjo tas krypės per sniegą, jau ten buvo daugiau sniego dar, per tą sniegą temti link Vokietijos, žinoma, nespėjo. Praėjo daug laiko ir keletų net dienų, gal savaičių. Ir nespėjo pribėgti, rusai prie Berlyno uždarė sieną ir atiminėjo visus dokumentus, visus tos pabėgėlis, kurie nespėjo, išdavė raštelius ir kuo greičiau važiuokit atgal į tą vietą, iš kurios jūs ir pradėjot tą kelionę. Taip ir tėvas su tėvu nesusitikom. Jisai ieškojo, klaidžių ieškojo ir jam taip pat, jis taip pat papuolė rusams į rankas. Ir rusai iš karto tą gražų arklį pasiėmė ir jį privertė. Ir tokių kaip tėvas buvo labai daug. Paėmė rusiškų apkasų kasti, sniegą valyti ir visą kitą. Ir tuo tarpu per 1,5 metų mes su mama, su visais šeimyną grįžom į savo Stoniškį apylinkę, į namus, radom tos namus nuniokotus, ten kareiviai miegojo matyti, malkos langai, viskas sukurenta, šildėsi tenais. Nu, pridergti visi kampai, jie į tualeto neįdavo, tai jie kas kur užgykino. Tai vienu žodžiu, mama grįžo, tai aš jau neprisimenu dar, aš buvau mažas, bet tai viską mama pasakojo. Praėjo kokie mėnų, gal kitas, ir pasibeldžia naktį, pas mus dar tie namai buvo
su užuolą, langinėm iš lauko pusės susidarydavo, naktį girdi, beldžia į langus, mama nuėjo atidaryti, nu ir tėvas grįžo, pabėgė. Jis iš rusų tos belaisvės pabėgo iš tų apkasų ir parėjo, tada jau viskyti visi apsidžiaugė ir pradėjo valyti tuos namus, tvarkyti langus, sudėti ten. Ir gyvulių nieko nebebuvo, jokių maisto atsargų nebuvo, viskas buvo išvalyta arba suvalgyta, sunaikinta. Tai jie pradėjo tvarkytis ir praėjo koks pusmetis, vokiečiai, šitie rusai, enkavadistai susiorientavo, kad čia taip, ir atvažiavo su vežimu, su čekistais, tai šitą ir tėvą areštavo, kodėl jis pabėgo iš nelaisvės, kodėl šiaip taip, iš kur jis čia irgi vokietis, Ernstas Bergneris, tai pridėjo ir jį į pagėgis nuvežė į KGB būstinę ir jį ten tampė tą ir tardė, mušė, spardė. Ir vieną žodžiu prisipažinti, kad to, ko jis nepadarė, o jis nieko, politiškai buvo neutralus žmogus, jis buvo invalidas, kalvis, net kariuomeniai netarnavo, jį neėmė dėl to, kad jis buvo su akim nesveikas. Ir vienu žodžiu sufabrikavo jį iš bylą ir išvežė jį į Magadaną ir iš ten jau nebegrįžo. O mūsų likimas liko taip, kad mus ruošėsi išvežti į Sibirą. Pastatas buvo didelis erdvus, gražiai jau tėvas dar buvo dasitvarkęs ir į tą vietą norėjo daryti apylinkę. Ir šiaip ne taip, mano dvi seserys vyriausios jau buvo gimnazijai baigusios vokiečių, lietuvių kalbas mokėjo gerai. Ir jau 45 metais, kai jau tėvą paėmė, rudenį 45 paėmė, ir tuo laikotarpiu 46 kūrėsi kolūkiai. Reikalingi buvo darbininkai, specialistai kolūkiai ir buvo platinama tokia informacija, kas pirmas savo noriu įstos, gaus žemės, gaus nuolaidos, bus amnestuos, reiškia, nuo visų tų dalykų. Ir žinoma, mano seserys ir abie stojo į tą kolūkį ir mano Helga amžinatilsi jau dabar, jinai 45 gimų. 35 gimusi, tai jau pradėjo dirbti apskaitininkė, nes kolūkį reikėjo, kurie mokėjo ypač ir lietuvių kalbą, ir vokiečių kalbą, dar ir šiek tiek ir rusų kalbą mokėjo, nes vis tik Šilutės krašte šitos kalbos buvo populiarios. Ir pradėjo dirbti, tai kai pradėjo dirbti, tai jau mus nuo Sibiro atlaisvino. Jau tada galima buvo čimodanus išpakuoti. Praėjo dar keletą metų, sesuo pradėjo jau ieškoti, kur mūsų tėvas, nes mes žinios apie jį jokios neturėjom. Ir paskiau jau kada jau kolūkiai sutvirtėjo, daugiau buvo tų draugų seseriai, kadangi jie buvo jau vyrbuhalteriai tapusi, bet tais laikais buvo vyriausia apskaitininkė, tai turėjo jo pažįstamų, rašė visokius skundus, ieškojimus ir mums pranešė, kad jis jau yra žuvis Rusijos rytų lageriuose. Ir taip, žinoma, mums teko taip ir be tėvo užaugti visiems, bet ačiū Dievui, visi
septyni vaikai užaugom, visi, žinom, mokslo mes negalėjom baigti, dėl to, kad mus, kai aš mokiausi technikume, turbūt kokie iš 59-60 metais, tai ten visur mus persekė ir sakė, kad jūs prie egzaminų nebūsit prileisti, kadangi jūs esat fašistų vaikai ir šitaip, tai mum ir nukrito ir noras ir baiginėti tus mokslus, bet tai buvom juoda darbė, buvom specialybė įsigėjom žemės ūkio traktoristais, dirbom ir vieną žodžią, ėjom, tobulėjom ir viskas baigėsi gerai. Ačiū Dievui, kad baigėsi gerai. Ir dar norėčiau sugrįžti prie šių dienų, iš tiesų šiandien, kuo gyvena būtent jūsų bendryje ir kokius renginius rengiate, susitinkate, na, šiek tiek apie pačią veiklą dar. Nu, dabar va, tautinių bendrių namų direktorė sako, kad 16 dieną gruodžio bus draugų būry. Čia tautinių bendrių namuose švęs įvairūs kolektyvai ir prašo, kad ir mes. Mūsų ansambliukas yra Haimat Grius, tėvinės pasveikinimas, va, kalendorius ta proga išleistas. Visas skirtas mūsų tam ansambliui. Mus kviečia daug. Ir Antakalnių seniūnija, ir visokie ten senjorų klubai, Lotės klubas, koncertavom televizijos veteranų klube, paskui žurnalistų klubo veteranų klube dainavom. Ir visur sako, kad mes gerai dainuojam. Nu, vokiškas dainas. Mes mokam ir kelias lietuviškas. Va, bet šiaip esam priimami gerai. Nu, kas dar? Pavyzdžiui, Onušky, buvom, šiemet buvom Onušky, ten apžiūrėjom vokiečių karių kapus, nuo pirmo pasaulinio karo, va, labai apleistos kapinės, nors, nu, draugaujam su Onuškiu, su daug ko draugaujam. Buvo šventė, pavyzdžiui, Kudirkos naumiestį, miesto 370 metų jubiliejus, kai gavo Magdeburgo teises, mus irgi kvietė. Sakom, tai mes ką dainuosim, tai galim prieš tai išversti, apie ką dainuosim. Nereikia, pas mus mokykloj pagrindinė kalba užsienį yra vokiečių. Nu, vienu žodžiu, dabar visai kas kita. O dar, pavyzdžiui, 87 metais pas mane į mūsų šeimą atvažiuodavo mano teta su visom mano pusėseriam, pusbroliais iš Vokietijos beveik kiekvienais metais. Nu ir ten buvo konfliktelis, kai mano gavo insultą ir jau atvažiuoja sesuo iš Vokietijos. Į Tauragę neleidžiama važiuoti. Aš skambinu į užsienio reikalų ministeriją tada, buvo pasirodo tokie, du telefonai ir trys darbuotojai. Ir netgi girdžiu, lietuviškai sako, bet su rusišku akcentu labai ryškiu, nu leiskit šitą moterį, nu kas atsitiks, panimaitį, nu, negalima. Tai aš taip kalbėjau su jais, nes tatai buvo pasakęs, jeigu aš per mėnesį tau nepaskambysiu, žinok, man jau kažkas. Ir aš netgi to primelavau, kad aš turiu pakankamai draugų netoli Kremliaus, kurie ten dirba atsakingose pareigose. Sakau, lieks kažkam papachos nuo galvų, gal ir aš iš darbo išlieksiu. Ir bus išleido pas tetą, pas mano mamą, tetą gali apsilankyti. Ir to jau už mėnesio televizijoje aš tada dirbau, mano kolega įspraudė į kampą, tu man pasakyk, nebijok, tau nieko nebus, pasakyk, Peteraitis vokietis, taip. Ir jeigu jis būtų pasakęs, nu aišku, tai kodėl jis turi tokią slapyvą, girdžiu tik tais, kur tas Nemčius, kur tas prakeiktas Gutentagas, nu mane aš turėjau, kur tas prakeiktas, aš čia. Kodėl aš girdžiu tokius, ai, tai jis va, filmavosi, jis ten esesininkas kojas pjausti partizanams ten. Ir, nu,
Ir praminėm Nemčius, kai tik filme, kokį vokietį Lietuvos, tai Petraitis būtinai, tas jau Nemčius. Tai ne taip ir blogai. Ja. O paskui 88, dabar aš, pavyzdžiui, drąsiai niekur neslepiu ir neimu į galvą ir, pavyzdžiui, nu, jokinga čia tautinių bendrijų namuose ir armenai, ir baltarusiai, ir graikai nesako man labas, sako būtent tak. Gerai sugyvenam čia su visais. Nesame mes didžiausi Lietuvos priešai, kad visą laiką buvo kalama į galvą. Ir mano tikslas savotiškai yra, nu, parodyti, kad per istorijos bėgius, žinoma, daug buvo kiaulysčių pridaryta Lietuvos atžvilgiu ir iš Lenkų pusės. O iš apie rusus jau mes nekalbėkime. Nes ta tauta, kas tik arčiau civilizacijos, jiems išsikė fašistai. Bet mūsų Lietuvos valdžia toleravo, kad ir 45-ais, 6-ais ir vėlesniais metais, kai pradėjau eiti į mokyklą, tai mūsų pradiniai mokykloje buvo ir rusikų, ir vokietukų, ir lietuvaičių, ir šitą, ir rašom diktantą arba atpasakojimą lietuvių kalbą. Tai pas mane tai būdavo kelkrašty ir raudona nuo klaidų. Tiek suolė matydavom, kaip kiti rašo lietuvaičiai ir rusiukai lygiai taip pat. Tai rusiukui trejatas, o man kuolas būdavo. Už tai, kad neapkesdavo. Mokytojai buvo irgi padlaižūnai ateinančiai tai valdžiai. Ir tas ir jautėsi mokykloje, šiaip ne taip 7 klasės baigiau su pataisa, bet technikumas priėmė paskui ir su pataisa jau. Ir tai... juk per visą tą bolševikmetį, tai apie Vokietiją vakarų, tik tais jau būnant man studentų, pirmas iki išgirdau, kad pasirodo dar yra gera Vokietija, tai demokratinė. O ten tai visi revanšistai, fašistai, karo kurstytojai ir apie Vokietiją niekad nieko nesu išgirdęs ką nors gero. Įsivaizduoja. Ir tai vat mes taip turėjom gyventi. Arūnas Artanavičius, Ditė Česikaitė, LKSLT.